Skaičiu, kad pavaizduoto stačiakampio gretasienio mažiausio sieno plotą. Nu, tai čia 17 kart 15, tada 19 kart 15, o ten sienos tada nežinau. Bandykime 19, 19. Kam tu, tau skaičiuoti reikia mažiausios sienos plotą, tai kuri mažiausia siena bus? Palauk. Šita. Kuri? Šita. Kur 17 ir? Kur 15. Nu tai kam tau skaičiuoti kitas? Palauk. Kaip čia pataisyti? Nu, tai skaičiuok. Ką suskaičiuot? Galėt valgyti ar vėliau? Palauk. Mes to uždavinį padarom. Eik iš čia. Sprendžiam uždavinį. To jau uždavinį padarom. Girdžiu tą matėjimą. Ką? Aš buvau šaukis 5 plus 0. Ką? 5 plus 0 buvau šaukiek. Nu kiek? 0. Nu durnas. 5, tai jau suprat. Let me see those maths. 2.55. Ah, let me see the numbers. God damn. Nu viskas. Ok, I'm go eat. Tai čia ką apskaičiavai? O, centimetrinį kvadratinius centimetrus. Palauk, atėnu.